So figures, take your seats. Tiesiog atsisėskit ir žinai, sugrįžkit prie to paties. And once again, let's just start with a minute of being quiet together, just to focus our mind and focus our thoughts. Ir pabandykim dabar pradėti tiesiog su tylos minute. Sutelkime savo protus, savo mintis dabar. Gerai? Palikim viską, ką dabar kažkur. So we come to part 2. Taigi mes ateinam prie antros dalies. Just want to get an idea of how you found part 1. Maybe just a word or two. Gal tik vieną žodį ar du, kaip jums tiesiog, ar jūs truputį pareflektavote, tai kaip jums priimtina tai, ką kalbėjom pirmo dalyje, ar girdisi? Kokį žodį gal atsaka, kas jums noris dar? Is it too much? Ne per daug, ne? Okay. All right. So then in this part we'll also do a little bit more interaction and some activities too. Šitoj daly mes tiesiog daugiau tokios galbūt aktyvaus dalyvavimo. So firstly a question that the things you have learned in your life, how have you learnt them? Learned. How have you learnt them? The things you have learned in your life. Dalykus, kurių jūs išmokote gyvenime, taip? Kaip jūs išmokote? By exploring. Exploring. By doing mistakes. Making mistakes, okay. Practice. Practice. Okay. Repeating, please. All right, let's do a little exercise in human learning styles. Dabar padarykime vieną pratimą. So this would require you to stand up for just a moment. Atsistokit visi. Gerai. There's only one rule in this exercise. Ir šitame pratime yra tik tai viena taisyklė. And that rule is you must do exactly as I say. Ir taisyklė tokia, kad jūs turite daryti lygiai tai, ką aš darau. Do you agree? Ar jūs sutinkat? Daryti tai, ką aš noriu. You trust me? Jūs pasitikit manim. All right, okay. Some of you may need to just a little bit move along to have some space. Truputį išsiskaidykit, kad taip reiškia turėtume daugiau erdvės vienas nuo kito. All right, so just do exactly as I say. Just do exactly as I say. Tai taip, kaip aš sakysiu. Taip. So just put your right arm out. Dabar tiesiog dešinę ranką ištieskite į šalį. Okay. Try and have it parallel to the floor. Padarykite ją lygiagrečią grindim. And now bring your hand in towards your body. Dabar tą ranką link savo kūno veskite.
Okay, not too fast, not too slow. Ne per daug greitai, nei per lėtai, nei per lėtai. And move your hand out. Ir vėl ištieskit. Now bring your finger and your thumb together. Dabar pirštą ir nykštį kartu. Taip. Spauskit. Žiūrit, ką rodo. Taip, daro. Finger and thumb. Yes? And now bring this in towards your body. Ir dabar atveskit link kūno. Alright, keep your concentration. Išlaikykit koncentraciją. Move your hand out again. Vėl ranką į šoną nuveskit. And just extend your hand as far as it can go. Ir ištieskit savo ranką taip toli, kiek galit ištieskit. One last time, bring your hand in towards your body. Ir vėl savo ranką priartinkit prie kūno. Bring it up to your face. Priartinkit prie veido. Gently, very gently, just touch your chin. Ir tiesiog švelniai palieskit savo smakrą. And freeze, hold it right there. Ir palaikykite. Now, what did I say? Ką aš pasakiau? Palieskit savo smakrą ir palaikykite. Touch your chin. I said touch your chin. Turėt paliesti Chin. smakrą. Chin is down here. Čia smakras juk, ne? So why are you doing this? Kodėl jūs tai darote? Jeigu buvo pasakyta palieskit smakrą. Mes pasitikim. You said that to do everything you said we had, but you said everything to do what you are doing. No, I said do as I say. Aš sakiau, darykit kaip aš sakau. Okay? Twice, you agreed twice. Okay? Jisai pasakė, darykit kaip aš sakau. Atrodė, kad darykit kaip aš darau. And most people say because I was doing this, so they did it. Ir dauguma žmonių, kadangi žiūrėjo taip, tai aš dariau taip ir jūs taip darėte. So they usually blame me. Ir jie visada kaltina mane dažniausiai. They say Yogesh fault again. Jogešas čia padarė klaidą kažką. Well, sometimes I think translator made a mistake. O ko gero sakė, sako, we thought the translator made a mistake. You touched the check and I said the chin. He said, I don't understand what you're saying. We thought. Yeah. But even when I do this in England, in Oxford, 90% of people will do this. Ir jeigu aš tai tik viena kalba darau, Oksforde, Anglijoje, 90% paliečia čia. Aš sakau, dabar palieskit savo smakrą ir visi čia paliečia. Okay, thank you. You can sit down. So what does this tell us? Ir ką tai mums rodo? This tells us human beings, we learn more through what we see than what we hear. Rodo tik vieną dalyką, kad žmonės daugiau mokosi iš to, ką mato, negu iš to, ką girdi. Most of what you have learned, especially in terms of emotional behaviors, Ir ypatingai, ką jūs pirmiausia išmokote ir kas liečia jūsų emocinį elgesį, we have learned by observing other people. mes išmokome stebėdami kitus. Tiesiog stebėdami pradėjom daryti. And in this regard, who have been your main teachers? Ir šiuo atveju, kas buvo jūsų pagrindiniai mokytojai? Parents, maybe an older brother or Gal sister, vyresnis sesuo ar brolis, maybe a certain friend. gal koks nors draugas. And especially when we are children, we have one-way information. Ir ypatingai, kai mes esame vaikai, tai mes turime tik tą vieną kanalą informacijos, mes viską įsileidžiam. We observe, Mes stebime, we absorb, įsileidžiam and we copy. ir kopijuojam. And by the time we are adults, some of those behaviors are deep-rooted patterns. Ir kol mes tampame suaugusiais, šitas būtent toks elgesys, toks jau kaip klišė gaunasi, kaip įprotis. Now, some research shows by the time a child is 7 years old, Kai kurie reiškia tyrėjai, kada tyrė tuos 7 metų, taip, vaikus, the child has done 60% of the whole life learning.
Ir kad būtent iki 7 metų jis jau 60% visko įgyjęs, ką reiškia gyvenime naudoja. That's a lot, 60%. 60% jis jau visko išmokęs elgesio formų. Because in childhood we are just like a sponge, absorbing. Mes kaip kokia kempinė, ne, tik tai stebim ir įsileidžiam. And processing, intellectualizing, filtering doesn't happen till a bit later. O jau tas filtravimas, apmąstymas, ne, pasirinkimas prasideda jau vėliau. Now, of course, we have learned many good things. Be abejo, mes išmokom daug gerų dalykų. But also we have learned some self-limiting behaviors. Bet taip pat mes nemažai išmokome save apribojančių dalykų. And some of those then become barriers in our relationships. Ir paskui tie dalykai tapo barjerais mūsų santykiuose. And one of the important components of any good relationship Ir vienas iš svarbių komponentų bet kurių gerų santykių is the first communication skill. Yra tie tiesiog pirmasis bendravimo toks įgūdis, sakykime, gebėjimas. What do you think is the first communication skill? Koks yra tas pirmasis toks bendravimo gebėjimas? Kaip? Maybe contact with eyes? Yes, but as our friend said, the first communication skill is to listen. Ir pirmasis būtent yra klausytis tada, ne? Tas bendravimo vaikas dar klausos turbūt pirmą. And I think to listen to somebody and make them feel they are heard is a form of love. Ir klausytis, ir leisti išgirsti, kad esi išgirstamas, yra irgi kaip meilės forma, klausymasis. To listen, to respect, to honor somebody, it's a kind of an act of love. Ir netgi reiškia pagarbiai klausytis yra kaip aktyvi, veikli meilė. Now we have one mouth and 2 ears. Mes turime 2 ausis and one. Right? One mouth and 2 ears. So somebody is trying to give us a signal. Ir kažkas mums bando duoti signalą. Speak less, listen more. Sako, mažiau kalbėk, daugiau klausyk. Why don't we have 2 mouths? Kodėl mes neturime 2 burnų? And 1 ear. Ir viena ausis, pavyzdžiui, 2 burnos būtų. 2 ears means you should listen double than we speak. Juk iš tikrųjų mes galėtum dvigubai klausyti, negu kalbam. But of course the ears are just receivers of sound. O be abejo, ausis yra tik tai garso priėmėjai. Who really listens to the sound is the mind. O kas iš tikrųjų klausosi tų garsų, tai protas. And if the mind is wandering, then I am not really listening. Ir jeigu protas klaidžioja, aš iš tikrųjų negirdžiu, neklausau. And another person may feel, well, you don't really respect me because you don't listen to what I say. Ir kitas žmogus tiesiog sako, tu manęs iš tikrųjų galvoja negerbi, nes tu net neklausai, ką aš sakau. What I've noticed a lot in big cities, Mes to matom dideliuose miestuose daug. especially big cities, people rarely listen to each other properly. Jau žmonės tenai mažai kas tiesiog taip gerai pasiklauso kito. What happens commonly is, let's say somebody is saying something to me. Sakykime, kažkas man kažką sako. I listen to the first few sentences. Aš paklausau pirmų 2 sakinių. And the rest of the time you are speaking, I am busy in my mind preparing my response to you. Ir ką aš darau, išgirdau tos pirmus sakinius, o paskui jau užsėmė savo darbo galvoje, kaip man reikia juos atsakyti. Jau galvoju, kaip aš atsakysiu. So actually I am not listening to you. Taigi aš toliau nebeklausau. I'm listening to myself preparing my response. Aš tiesiog jau klausau savęs ir ruošiu savo atsakus. So when there is a miscommunication and there is misunderstanding, Yra tas toksai jau blogas komunikavimas ir jau nesupratimas. and when there are misunderstandings, this is a fertile ground for conflict. Ir kada jau vyksta nesupratimas toks viens kito, tada jau yra jau žemė paruošta dirba konfliktui. So the first communication skill
to listen. Taigi bendravimo pirmas turėtų būti gebėjimas klausytis. And to listen, your mind has to be quiet. O kad klausytumėtės, jūsų protas turi nutilti. So what we're going to do now Dabar, is a listening exercise. dabar pasidarysime mes klausimo pratimą. All right? So we're going to do 2 or 3 exercises. Mes padarysim 2 ar 3 tiesiog pratimus. So here's the first one. Dabar pirmas. We're going to count up to 15. To count into 50. To count to 15, Gerai, mes skaičiuosime iki 15, right? As a group. kaip grupė. So somebody will say 1, somebody 2, somebody 3, somebody 4, up to 15. Ir kažkas reiškia, vienas pasako 2, 3, kad suskaičiuojame iki 15. Taip? It doesn't have to be, Neturi būti In išėlės, line. kad visai anybody eilė, can say. bet kas gali pasakyti sekantį skaičių. Ir If- 15 sustosim. If 2 people say the same number, then we start again. Jeigu 2 žmonės pasako tą patį numerį, jo, kartu jau sako, mes vėl pradedam iš naujo. And we'll do this with our eyes closed. Bazau. With our eyes closed. Mes tai darysime užmerktom akim. Okay, of course it will be in your own language. It will be in Lithuanian. Tai bus lietuviškai. Jūs galėsit skaičiuoti. Are you ready? Ar jūs pasiruošę? All right, so just close your eyes. Dabar užmerkite akis. Somebody start. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Oh. How far did they get? 15. Was that 15? Yeah. Wow, first time. It's seriously impressive. Tai tikrai įspūdinga. Yeah, really. Just try one more time. Tiesiog pabandysim dar sykį. Let's start, yes? Yeah. Mhm. 3, Okay, again. Vėl iš naujo. 2, Dar. And again. Vėl pradedam. 1, 2, 4, And again. 1, 2, 3. Yeah, when it's longer, you know, there's several starts. Okay, once again. Dar kartą. 1, 7, 8. Vėl iš naujo 7. All right, just one more time. Ir dar vieną kartą. Gerai. 1. All right, I think we'll stop there. Okay, I must say, you know, the first time you almost Yra taisyklė nuo pirmo nebėgsta. Don't run away from the first. But yeah, I mean, the point of this exercise is actually to help to break the habit of jumping in. Žinote, kam tas pratimas, kad tiesiog mes sulaužtumėm įprotį iššokti. Usually what happens is we interrupt what somebody's saying and we jump in with my idea. Kas atsitinka, mes kartais pertraukiam kažką kalbantį su savo idėja, o mano tokį reiškinį. You know, and Iššokame. then the other person feels, but I didn't finish what I want to tell you. Bet kitas jaučia, kad aš nepasakiau dar iki galo, ką norėjau. Yeah, and a little bit that hurts the person. Na, tai tiesiog viskas suglumina. Because as we mentioned earlier, respect is a form of love. Nes jūs patys sakėte, kad pagarba yra meilės išraiška. And to really listen means not just listening for the sound, but listening for the silence as well. Bet klausimas, žinot, ką reiškia? Ne tik garso klausimą, bet klausimą ir tylos.
and choosing the moment when to say something. Ir pasirinkimą momentų, kada jau reikia nors pasakyti. So I believe that the more quiet a person's mind becomes, the better listener and the better communicator you become as well. Aš esu tikras, kuo ramesnis protas, tai tuo geresniu žmogus tampa klausančiu ir tuo geriau žino, kada kalbėti. But when the mind is noisy, O kada protas yra triukšmingas, even we say something that we don't really mean. mes pasakome netgi tai, ko mes iš tikrųjų negalvojame. And then we have to explain, this is what I really mean. Tada reikia aiškinti, bet aš tai turėjau omeny, ne tai pasakyti. And so then time and energy is wasted in repeating myself. Ir tada ir laikas, ir energija švaistoma, ir Okay, so we're going to do another exercise. dabar dar vieną padarykim pratimą. And in this I will ask you, in a moment, to get into groups of threes. Ir dabar aš paprašysiu jūsų tiesiog trijukės tokias sudaryti, 3 iš jūsų grupelė, taip? Okay, so I'll just explain to you what's happening first. It doesn't depend, you know each other or not, yes, it doesn't depend. Doesn't depend. Ne. Kaip norite, ar pažįstat viens kitą ar ne, ar kaip sėdėt kartu, bet tiesiog į 3 apsuksit kėdes, galbūt jūs tiesiog sudarote trejetą. And then I will ask you to move your chairs. Ir tiesiog tada taip ir kėdes pajudinkite, ne dabar, paskui atstatysite. But not Kad yet. jūs 3 vienas kitą matėte. Not yet. Not yet. Atsiprašau, dar ne dabar. Dar ne dabar, dar truputį išsikviesinkit. I do give you full marks for enthusiasm. Aš tiesiog geriausiai pažymėjau jums už entuziazmą. But let me explain to you what we're doing. Dabar aš paaiškinsiu gerai, ką darom. So this will be your triangle. Let's say this is one person facing this way. Sakykim, čia tiesiog vienas žmogus šitai pasisukęs. He'll be a second person facing the other person. Ir kitas irgi į kitą taip tiesiai atsisukęs. There'll be a third person at the other end of this triangle. O trečias atsisėskite, kaip stebintis tuos 2 atsisukusius, ne? One person will be a speaker. Vienas bus kalbėtojas. Second person will be a listener. Antras bus klausytojas, klausantis. Third person will be an observer. O trečias bus stebėtojas. Okay? So what's going to happen, and you will choose amongst you who's going to be speaker, listener, and observer. Ir jūs dabar išsirinksite savo tarpę, kuris iš jūsų bus kalbantis, kuris klausantis, o kuris stebintis. So the speaker will speak for 2 minutes. Kalbantis kalbės 2 minutes. And I will tell you the time. Ir aš pasakysiu jums, kada laikas baigtas. And the topic that you will speak about O tema, kurią kalbėsite, will be my house. mano namai, mano namas. So you will describe how your house is. Jūs turėsit apibūdinti, koks yra jūsų namas. Listener will listen for 2 minutes Klausantis klausysis 2 minutes. and will try and remember as many facts as possible of what the speaker said. Ir klausantis teks atsiminti, kiek įmanoma daugiau tų faktų, tų apibūdinimų ar kažko, ką kalbantis sako. Without writing anything down. Nieko neužsirašinėdamas, jisai stengsis. Observer is Stebėtojas. also listening. Jis taip pat klauso stebėtojas. An observer is taking notes. O stebėtojas užsirašinėja. After 2 minutes, Po 2 minučių listener tries to recall as many facts as possible. ir po 2 minučių tas klausantis bandys kiek įmanoma daugiau atpasakoti jo tų faktų, kurių sakė kalbantis. An observer gives a performance feedback. How well did listener listen? O stebėtojas tiesiog duos tokį paskui reiškia įvertinimą, kaip, kiek daug tas reiškia atspindėjo. Okay, gives a percentage. Well, 90% he remembered, she remembered, or 95% or 60%. Pasakys, kiek maždaug jisai skaito, kad buvo viskas pasakyta, ar 90%, ką sakė kalbantis, ar 95%, ar 60% to, ką kalbėjo pirmasis. Is it clear what we're doing?
Aišku, taip. So get into your groups of threes and then I will tell you when to start. Dabar tas trejukas. Padarykite šitai. And use the whole of the room. Galit visą kambarį naudoti, pasitraukti. Some of you can move towards the other part of the room because you're all bunched up. Galite kiti, kurie per daug čia susispaudę, net pajudėti ten tolyn. Mato, ten yra kėdžių ir ten 3 kėdės pasimti ir apsukti. Kad jums viena grupelė nemaišytų čia pat kitai. Matot, jūs gal kartais kalbantis jau trukdys. Labai arti grupė. Čia matys labai arti. Ne? Gerai, jūs galvojat? Okay, so once you're ready, just be quiet. Jeigu jūs jau susėdote, tai dabar tiesiog tylos, gerai nuimsite. Jau jokių daugiau kalbų. Is there anybody who is not in a group? Ar yra kas nors, kam neliko grupės? Doesn't have a group or there's too many in the group? Arba per daug toje grupėje reiškia jis nesuranda. Yra toksai, kuris neranda grupės. Everybody okay? Okay, did you choose who is speaker, who is listener, who is observer? Ar jūs jau išrinkote, kas kalbantis, kas klausantis ir kas stebintis? All right? Gerai? Okay, so your 2 minutes start now. My house. Pradėkite. 2 minutės. Mano namai. Okay, that's about 2 minutes. So now the speaker, the listener, try and recall as many facts as you can. Dabar jau klausytojas bando tiek faktų, kiek įmanoma perduoti. And then the observer give a performance feedback. O tada tegu stebėtojas paskui įvertina.
Okay, if I can just ask you to stop there. Gerai, dabar jau sustokim. Okay. Stay where you are. Jūs dabar pasilikite ten, kur esat, nepradėkit kėdžių judinti. Because we haven't finished yet. Todėl, kad mes dar nepabaigėm. But before we go to the next part, Bet kol nepradėsime sekančios dalies, I just want to ask the observers, some of the observers, what percentage of recall did the listener have? aš tiesiog noriu paklausti kelių stebėtojų, kokiu procentu jūs įvertinote, kiek reiškia tas atsakas buvo pilnas. Approximate percentage. Maždaug. Just raise your hand. How much? 70, 95. Oh. Okay. 90, 100. 100. All right. That's pretty good. Pretty good up here. And here. 96. 96. Interesting. All right. 40. 40. Big difference. Kiek? 98. 98. 98. 98. 98. All right. How about over here, towards the back? Kas dar tenai kokie jūsų procentai? 20. And somebody else? One more? One more, dar vienas kas nors, dar kokį procentą. Taip? 50. 50, good. Okay. So we had total recall over here. Taigi, čia turime pilną įrašą vieną 100%. But now we're going to do round 2. O dabar bus antras raundas. Okay. Now what you did here, Ką in jūs čia darėte? round 1, you were listening for facts. Pirmame raunde jūs klausėtės faktų, taip? Right? Next round, round 2, this time you are listening for, you are looking to pick up not facts, but feelings. O dabar jūs klausysitės ne faktų, bet ką jūs galite pajausti, kokie jausmai už tų faktų. So this time the listener is not trying to remember the facts that the speaker is going to say. Dabar klausytojas nebūtina bus atsiminti faktų, kuriuos tas kalbantis sako, But it's trying to pick up what is the speaker feeling as she or he speaks. jis dabar bandys aptikti, ką tas kalbantis jaučia, kai jisai kalba.
So from the face, from the expressions, from the tone of voice, iš intonacijos, iš išraiškos, iš veiksmų. trying to see out, what is this person feeling? Pabandykit suprasti, pamatyti, ką tas žmogus jaučia. And there is a couple more changes. Ir dar porą pokyčių. This time the speaker is the listener. Šį kartą tas, kuris buvo kalbantis, yra klausantis. The listener becomes the speaker. O klausantis dabar bus kalbantis. The observer stays the same. O stebėtojas tas pats. Speaker will speak for 2 minutes. Dabar kalbės vėl 2 minutes kalbantis. Listener will listen for 2 minutes. Tas antrasis klausys 2 minutes. And after 2 minutes, the listener has to share what feelings he or she picked up in the speaker, from the speaker. Ir tada jau tas klausytojas turės pasidalinti, kokius jūs jausmus, reiškia, galėtų aptikti, matyti iš kalbančio. And the observer has to add further comments on how well the listener was listening. O stebėtojas turi duoti dar papildomų komentarų, kaip visgi tas klausytojas gerai girdėjo. This time the topic of conversation is different. Šį kartą ta tema jau dabar pokalbio kita. Are we still talking about the house? No. No, we just said. Different. Topic is different. Aš ką tik pasakiau, kad tema bus kita. This time, the topic for 2 minutes Šį kartą 2 minučių tema bus is someone who inspires me. kažkas, kas mane įkvepia. Kas tas yra, kas mane įkvepia. This could be a historical figure. Tai gali būti istorinė asmenybė, Could be a cartoon character. gali būti multiplikacinių filmų herojus, Could be somebody in a film. gali būti kažkas iš kino filmo, Could be your mom. gali būti jūsų mama, Right? Anyone, someone who inspires you or who has inspired you in your life. arba kažkas, kas jūs įkvepia jūsų gyvenime, anksčiau ne, arba kas jūs dar įkvepia, kas jums davė įkvepimą, kokią asmenybę gyvenime. Clear? Suprat? Aišku. All right. So, 2 minutes start now. Ir dabar jau prasideda 2 minutės.
malonumas viską daryti, dar kaip gauni, kaip padarai, tai čia dar Okay, that's about 2 minutes over. So now, listener, which feelings could you pick up from the speaker? You share that. Okay, if I could ask you to just stop there. Dabar paprašysiu jau sustoti. So, did you enjoy your conversations? Patiko jums jūsų pasikalbėjimai? Very lively, very good. Labai matosi gyvi, tokie geri. So now just a question for the observers. Dabar klausimas mano yra stebėtojas. Question for the observers, what makes a good listener? Dabar jums klausimas, kas padaro klausytoją geru? Kada yra klausytojas geras? You've observed two conversations here. Jūs stebėjote čia du pokalbius. What makes a good listener? Question for the observers. Dabar stebėtojam klausimas. Kada Yeah, būna just raise your geras hand klausytojas? and Pakelkite ranką ir pasakykit, kas padaro klausimą Yeah. geru? Yeah? Attention, he says, paying attention. Attention. Concentration. What? Concentration. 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 Yes. Such empathy. Empathy, okay, and an interesting point here, having no expectations beforehand. Some perception. Okay, if I could ask you, raise your hand first, otherwise we'll all talk at the same time. Pakelkit ranką pirmiausia, kad pamatyčiau. Okay, lady here. Positive attitude to that whom you listen. Positive attitude. Positive attitude makes a good listener. Okay, thank you. Questions. Questions? Aš nebesupratau. Kada kitas kalba ir tu paklausi, užduodi klausimą, patikslinai kitaip. When you ask additional question, for example, somebody is speaking, but you just ask him more,
Even questions. Clarification, to get more Clarification, clarification. yes, for clarification. Pasiaiškinimui, taip? Okay, O all tai right. kontaktas, And žmogaus somebody else? kontaktas su žmogum galbūt, akių toks kontaktas. Even, contacting with your eyes. Eye contact, that helps. Because, in the second conversation, you weren't just listening with your ears. Antram, jūs tiesiog ne tik klausėtės ausimis, juk, ne? To listen to facts, you use your ears. Kai klausėtės faktų, jūs naudojate tik ausis. Listen for feelings, not only ears, but mostly eyes. Ir kai jau klausėtės jausmų, tai ne tik ausis, netgi daugiau akis. Because what they call as body language is the feelings being expressed through the face. Ir kai sakoma kūno kalba, tai jausmai, kurie išreiškiami per kūną, per veidą. Through the gestures. Per gestus. Plus especially through the eyes. Bet ypatingai per akis. Because the mind has a deep connection with the eyes. Todėl, kad protas yra labai susijęs su akimis. Yeah? There is a saying, the eyes are the windows of the soul. Yragi toks pasakymas, kad akis yra sielos veidrodis. The face is the index of the mind. O veidas yra toks rodiklis proto. So when two people are ordinarily having a conversation, you look at the eyes. Nes kaip įprastai du žmonės kalbasi, kur žiūrėti. Why? Although it's the mouth that's speaking, but the feelings are visible in the eyes. Nors burna kalba, bet jausmai labiau atsispindi akyse. Yeah, and you can't hide that. Ir jūs negalite to paslėpti. If two people have an argument, for example, Ir pavyzdžiui, jeigu du kažkokį tai turi motyvą arba įrodymą, they avoid eye contact. jeigu jie jau ginčinasi, net jau jie vengia They can say, akių susitikimo. hello, how nice to meet you today. Sakau, labai geras su tavim susitikti, žiūri į grindis. They can say it, but they can't show it. Jie nenori pasakyti, jie nesako to, bet tai tiesiog atsispindi. But yes, eye contact is a form of trying to understand a person, and I think a kind of respect as well. O akių tas kontaktas yra bandymas suprasti žmogų ir taip pat pagarbos požymis, žiūrėjimas į akis. That yes, I'm really paying attention to you 100%. Taip, aš tau dėmesingas tiesiog 100%. So this we call as active listening. Ir mes tai vadiname aktyvių klausimų. Listening for both facts and feelings. Active listening. Ir tiek ir faktų, tiek ir jausmų, galim sakyti, aktyvus klausimas. And it helps us also to understand each other better in our relationships. Ir tai mums taip pat padeda vienas kitą suprasti geriau santykiuose. So what we did, of course, here is we just split these two into separate exercises. Ir ką mes dabar čia padarėme, mes tiesiog tai išskiriame du atskirus pratimus. But in real life, you have to do both together. Bet gyvenime mes iš tikrųjų tuos abu dalykus darome drauge. Facts and feelings together. Tie faktai ir jausmai kartu yra klausimas. This is also called one of the skills of emotional intelligence. Ir tai taip pat yra vadinamas vienas iš gebėjimų tą emocinę inteligenciją. To know what a person is saying and what they are feeling as they say it. Ir tą prasme matyti, ką žmogus sako ir ką jisai jaučia tai kalbėdamas. Okay? Gerai? All right, so let's all come back together as Dabar jau one group. sugrįžkime. So now we come to just the last part before the lunch break, actually. Dabar mes priartėjom prie tokio dar paskutinio gabaliuko prieš tą mūsų pertrauką. We had mentioned about the self, knowing yourself and observing your own behaviors. Ir mes tą sakėm dar į save stipriau, pažįstant save ir sugebėti stebėti savo elgesį. So here is a model which helps us to understand where our behavior is coming from. Ir čia yra toks modelis,
kuris mums padeda suprasti, iš kur kyla šitas mano elgesys. And also it helps to guide us when we want to make positive changes or improvements within our self-relationship. Ir taip pat mums padeda tas modelis, reiškia, tiesiog mus veda, kada mes norime kai ką pataisyti savyje. Just to repeat, the better is my relationship with myself, the better I can be, the more loving I can be with other people. Kaip yra, kuo geresnis mano santykis su savimi, tuo yra taip pat ir geresnis su kitais. Aš tuo. Now there are some things that we all know. Ir yra kai kurie dalykai, kuriuos mes visi žinome. And you know that you know. Ir jūs žinot, kad jūs žinot. Žinot, kad jūs žinot. So can you give me an example of something you know and you know that you know it? Ar jūs galite, pavyzdžiui, duoti pavyzdį kokį nors, jūs žinot ir jūs žinot, kad jūs žinot. Yes? I know that I am. I know that I am. Okay, we started off on a high level. Pradėjot nuo aukštos kartelės. And I know that I know. Okay, fine. I breathe. I know that I know that I know that I breathe. Okay. Or it's more about knowledge. You asking a question. Well, I mean, it's okay. But even simple things like you may know how to drive a car. Pavyzdžiui, paprasti dalykai. Gal jūs galite žinoti, kad jūs mokat vairuoti automobilį. And you know that you know. I know that you are saying not truth. Oh, I know that you are saying truth. And you know that you know. And you know that you know. Ir jūs žinot, kad tikrai jis meluoja ir žinot, kad tikrai jis sako tiesą. Taip? Because he proved by his behavior, and it was clear that it was like I was thinking. Okay, this is getting a bit complicated. I would say something like, you know how to bake a cake, for example. Aš labai paprastai noriu. Jūs, pavyzdžiui, žinote, kad kaip iškepti pyragą, ir žinot, kad jūs žinot, kaip iškepti pyragą. And you know that you know. Ir jūs žinot, kad jūs žinot. Nu, kokių pavyzdžių dar? So the question would be, Simaut batus, žinot, kad žinot. To put your shoes on. if I ask you to do something that you know, how would you feel? Comfortable. Jeigu aš paprašysiu jūsų kažko, tai ką jūs žinot, taip? That's right. This is called our security box. Ir tada tai jūs saugus, ne? Tai jūsų saugumo dėžytė. So when our behavior comes from here, we feel secure, we feel comfortable, you feel in control. Kai mūsų elgesys iš čia kyla, tada mes jaučiame saugus. Then there is a second box over here. Kontroliuojam situaciją. Yra kita dėžutė. So here are things that you don't know. O čia, pavyzdžiui, yra dalykai, kur jūs nežinot. But you know that you don't know. Ir jūs žinot, kad jūs nežinot. Now, can you give me an example of something you know that you don't know? Language. China language, for example. Chinese? Pavyzdžiui, kinų kalbos, žinau, kad nežinau. Okay. Yeah, something else? Kažką dar? My future. Savo Alright? ateities, aš žinau, kad nežinau, kokia mano ateitis. Taip, Something else? ką dar? The weather in Africa. Pardon? Weather in another country at the moment. Weather in another country at the moment. Okay. Alright. Oras tuo metu kitoj šalyje, aš nežinau, koks ten oras. So for all of us, there are so many things we don't know. Ir taip pat yra daug dalykų visiems, ne, kurių mes nežinom. You don't know how to fly a plane. Mes nežinome, kaip, pavyzdžiui, valdyti lėktuvą, You don't know how to make a gulab jamans. gulab jamans nemokam pagaminti. It's an Indian sweet. Aha, tokie saldus Indijos saldumynai. But to some degree, there may be the potential to learn. Bet kažkokiu tai laipsniu gali būti čia jau potencija išmokti, ne? This is called our learning box. Ir šitą mūsų dėžutę kaip išmokti galima, taip? So if you want, you could take steps towards learning. Ir jūs galite, jeigu norite, nueiti tuos žingsnius, kad išmoktumėte. If you don't want, you don't do that. Ir jeigu jūs nenorit, jūs nedarysit tų žingsnių. But because you know that you don't know, you still feel okay about it. Bet kadangi jūs žinote, kad jūs nežinote,
Tai jūs ir visai gerai jaučiatės, jūs tiesiog nežinote. Ne? So from these two boxes, we don't feel bad. We feel with some level of control. Yeah. Mes, reiškia, čia nesijaučiam nuo šitų dviejų dėžučių blogai. Mes savotiškai jas kontroliuojame, taip? Tiesiai galim pasakyti. But then there is a third box down here. O yra jau trečia dėžutė, čia žemiau. Things that you don't know. Dalykai, kurių jūs nežinote. But you don't know that you don't know. Bet jūs nežinot, kad jūs nežinot. Can you give me an example of something you don't know, but you don't know that you don't know? Na, dabar galit man duot pavyzdį. Jūs nežinot, bet jūs nežinot, kad jūs nežinot. What is the best choice for others? What is the best choice for others? But you know. I think you know that you don't know that you don't know. Sako, aš nežinau, koks yra It's another box. kitiems, reiškia, geriausias pasirinkimas, bet Yogesh sako, bet jūs čia turbūt reiktų į viršų, jūs nežinot, kad jūs žinot, kad jūs nežinot. But for this box, you can't give an answer Bet iš tikrųjų šitai dėžutei jūs negalite duoti atsakymą. for yourself. Jūs pats negalite atsakyti. Now let's take an example. Pavyzdžiui, paimkim pavyzdį. Let's take a practical, simple example. Pavyzdžiui, praktišką, paprastą pavyzdį. There's a new machine in the office or in the kitchen, Yra nauja mašina, pavyzdžiui, ofise arba virtuvėje kažkokia. and you're using it. Ir jūs ją naudojate. But actually, you don't know how to use it properly. Bet iš tikrųjų jūs nežinote, kaip ją teisingai naudoti. But you don't realize that you don't know how to use it properly. Ir jūs nežinot, kad jūs dar nežinot, kaip ją iš tikrųjų teisingai naudot, kažko ten nežinot. You don't know that you don't know. Jūs nežinot, kad jūs nežinot, benaudodami. What could be the result? Tai koks turėtų būti rezultatas? You could break the machine, Jūs galite sugadinti greičiau tą mašiną, ne? you could damage your hand, Jūs galite vieną kad ranką you could susižeisti. set the office on fire. Jūs galite net padegti ofisą. Those behaviors are a potential danger. Ir šitas elgesys jau turi pavojų savyje. Yra potencija kažkokiam tai pavojų. Now let's bring this down to a personal level, which is our interest here. O dabar sugrįžinkime tai į asmenį lygį, kuo mes čia dabar norim pasidomėti. Let's say I have a don't know. Sakykime, aš kažką nežinau. I have some character defect. Pavyzdžiui, aš turiu kai kurios charakterio trūkumus, bet aš nežinau. Let's say I have some very irritating habit, Pavyzdžiui, aš turiu tokį labai įprotį susierzinti. which all of you can see, Ir jūs visi matote, kaip aš erzinuos pastoviai. but I can't see it. Bet aš nematau. I don't realize I have this very irritating behavior. Ir aš net nesuvokiu, kaip aš tokį turiu susierzinimo įprotį. So this is a danger to maybe my work, my relationships. Ir jau tada yra pavojus, galbūt mano darbe, mano santykiuose. Let's say I'm a very controlling person. Sakykime, aš esu toks asmo, kuris viską nori kontroliuoti. I like to control everyone around me. Aš noriu visus aplink save kontroliuoti. But I don't realize I'm such a control freak. Bet aš nesuprantu net, kad aš esu toksai kontroliuojantis tipas. Everybody else knows it. Visi mato, kaip aš viską noriu kontroliuoti. So everybody else stays a little bit away from me. Ir visi stengiasi truputį nusitolinti nuo manęs. And I say, what's wrong with people? O aš sakau, kas su jais netvarkoju, visi jie kažkur. How come nobody communicates with me? Niekas nenori su manim bendrauti. So this is again, it's a danger to my relationships. Vėl tai yra jau pavojus mano santykiams. Let's say I'm a person who tends to be too critical. Sakykime, kad aš esu toks žmogus, kuris per daug kritiškas. So that's a don't know, it's a weakness. Ir aš nežinau, kad tai silpnybė. I don't realize I am so critical. Ir arba aš nesuvokiu, kad aš toks kritiškas. The moment somebody offers an idea, I shoot it down, I find something wrong with it. Tik kas nors pasiūlo kokią idėją, aš to surandu, kas ten negerai. And so people stop giving me ideas. Ir žmonės jau man nieko nebegali pasiūlyti. I say, what's wrong with people? Aš sakau, kas su tai žmonėm, nieko gero nesiūlo. Nobody helps me out. Ir niekas man nieko nepadeda. Yeah? This is the main box
we have to work on when it comes to personal evolution. Ir čia yra ta pagrindinė dėžutė, kuri iškyla mums asmeniniai evoliucijai. It's becoming aware of also my effect upon other people. Tiesiog pamatyti, suvokti savo poveikį, kaip aš darau kitiems žmonėms. Think about this. Pagalvokite apie tai. Are people more happy when you come into a room? Ar žmonės labiau laimingi, kai jūs įeinate į kambarį? Or are they more happy when you go out of the room? Ar jie labiau laimingi, kai jūs išeinate iš kambarį? Even without speaking a word, what do you represent? Ir netgi dar nespėjus pakalbėti, jūs įeinat? What is the energy you carry with you? Kokią energiją jūs nešate su savimi? Do people feel good? Do they relax? Do they become happy and positive when you're around? Ar jie žmonės laimingi, gal net atsipalaiduoja, jie tiesiog pozityviai kažką jaučia, kai jūs. Or is it like, your searchlight, people try and hide from you and pretend they're not there? Arba jūs einate tartum koks seklys, o jie jau bando slėptis ir kad jų čia nėra. Or they become, very serious and put on their mask when you're around. Arba jie labai tokie rimti ir užsideda kaukę. So our attitude has an instant impact on other people. Ir mūsų tas požiūris tuoj pat atsispindi jaučiamas kituose. This box, we can say, also contains our blind spots. Ir mes galim sakyti, kad šitoj dėžutėj yra mūsų tie tokie, kaip sako, aklos vietos, kurių mes nematom. Tos dėmes. We'll come back to this. Mes sugrįšim. But then there is one last box. Ir dar yra viena paskutinė dėžutė. Things that you know, but you don't know that you know. Jūs žinote, bet jūs nežinot, kad jūs žinot. Interesting, yeah? These are strengths, talents and abilities that you have. Stiprybės, talentai ir gebėjimai, kuriuos jūs turite. You don't even realize you have them. Bet jūs net nesuprantat, kad jūs turit juos. For example, Pavyzdžiui. let's say there is somebody who's really very difficult to work with. Pavyzdžiui, kas nors, su kuriuo labai sunku dirbti yra. Taip. Everyone tries to avoid that person. Visi stengiasi šito žmogaus išvengti. But somehow you work very well with that person. Bet kažkaip jūs labai gerai su to žmogum sutarėt. For you, there's no problem. Jums jokių problemų. And people say, how can you work with him or her? This person is so difficult. O kiti sako, kaip jūs galite su juo dirbti, jis toks sunkus žmogus? And you may say, well, I'm not doing anything special. O jūs sakot, ne, bet aš nieko ypatingo nedarau. I'm just being me. Aš tiesiog būnu savimi. I'm just being natural. Natūralus. So it means you have some know-how. Ir tiesiog tai reiškia, kad jūs turite tą gebėjimą kaip. You have some talent. Jūs turit kažkokį talentą. You have some skill. Turit gebėjimą. You don't even realize you have it. Ir kad jūs net nesuprantat, kad jį turite. It's natural for you. Jums tai natūralu turėti tokį gebėjimą. Maybe you have a naturally accepting attitude. Galbūt, pavyzdžiui, jūs turite natūraliai tokį priimantį požiūrį. Priimate, ne? So in your company, people just relax. Jūsų draugijoje žmonės tai tiesiog atsipalaiduoja. It's like you allow people to be themselves. Tartum jūs net leidžiate žmonėms būti savimi. So they feel natural when you're around. Ir jie taip natūraliai jaučiasi all relaxed. Yeah? Visi atsipalaidavę, kai jūs judat, kai jūs tarp jų. Because you're not judging people, so people feel comfortable to be around you. Kadangi jūs tiesiog reiškia neteisėt žmonių, tai jie tiesiog gerai jaučiasi. What do you think we call this box? Ir kaip jūs manot, mes tą dėžutę pavadintume? Light, that's a good one. There's another word I use. White, okay. Light and white, yeah. Well, there are many words you could use, but the one that I like is, this is our magic box. Ir va kokia mūsų magiška dėžutė. So these are strengths, abilities, talents that you have.
Tai yra stiprybės, gebėjimai, talentai, kuriuos jūs turite. As if by magic, they just come into your work, your life, your relationships at the right time. Jie tiesiog tie jūsų gebėjimai magiškai pasijungia reikiamų metų. Ne? Tiesiog jūsų tas gebėjimas tada atsiranda. Without you even calling upon them. Net jums nesistengiant ar net prisišaukiant to gebėjimo. Every person, every soul has some magic in them. Ir kiekvienas žmogus, kiekviena siela turi savyje kažkokios tos būtent to magiškos sugebėjimo. If I can't see the magic in another person, Jeigu aš nematau tos magijos kitame žmoguje, just means I'm not looking properly. tai reiškia, kad aš tiesiog nežiūriu teisingai. Now, the work to do in order to personally evolve is to start here. O darbas, kurį reikia daryti, ne, kad toliau, kad tiesiog augčiau, vystyčiaus tame, tai yra va to trečioji dėžutė. So the things I'm doing wrong, which may be a danger to my relationships, my work, my life, I want to know what I'm doing wrong. Ir reikia pirmiausia, kad aš norėčiau sužinoti, kągi aš darau ne taip. Ne? I want to know maybe in which situations my attitude is not right. Ir aš tiesiog noriu sužinoti, kokiose situacijose mano požiūris iš tikrųjų nėra teisingas. Or if I'm sabotaging my own success due to a certain way of thinking, I need to know what is that way of thinking which I have to change. Ir jeigu tai kenkia mano sėkmė, tai aš noriu sužinoti, kokie dalykai man tiesiog pakiša koją. I want to move that into my learning box. Ir aš noriu, kad jie pajudėtų į tą mano išmokimo dėžutę, mokymus. So I can see, yes, I see what I'm doing wrong now. Taip, aš dabar matau, ką aš darau neteisingai. And I realize I need to work on this. Ir aš suvokiu, kad aš turiu su to padirbėti. And as I begin to work on it, I change that weakness into a strength. Ir kai aš pradedu su to dirbti, aš keičiu šitą silpnybę į stiprybę. I'll give you a couple of examples. Pavyzdžiui, duosiu pavyzdžius. One was actually a friend of mine in Istanbul. Mano buvo draugas Stambule. He's got a big company, Tai buvo kompanijai tokių, which his father has set up. which is kaip father. His father had set Okay, up, kurį jo tėvas įkūrė. and the father has kind of retired, but not completely. Dar tėvas jau norėjo, reiškia, atsilaisvinti nuo to darbo, bet dar nepilnai. And so my friend and his father really had a difficult, tense relationship. O tėvas ir sūnus turėjo gana tokius įtemptus, sudėtingus santykius. No love flowing. Meilė netekėjo tuose santykiuose. And each blaming the other. Ir jie vienas kitą kaltindavo. Yeah? And the son would say to the mother, how could you live with this man all these years? Sūnus sako mamai, kaip tu gali su to žmogum galėjai gyventi visus tos metus. The father saying to his wife, are you sure he's our son? O vyras sako žmonai, klausyk, ar tu tikra, kad jis mūsų sūnus? How could we have such a boy? Kaip toks jis gali būti? So there are lots of clashes between the two, and both, Tokie susimušimai, ne, tarp abiejų. both have strong personalities, Abi stiprios asmenybės, both are winners, abu yra nugalėtojai visada, both are achievers. abu siekiantis visko. So my friend, he then started exploring these kinds of ideas. Ir mano draugas pradėjo tyrinėti tas pažiūras, tokį tą požiūrį. And he realized that, yes, his father was very stubborn and quite egotistical, Taip, jo tėvas yra gana užsispyręs ir gana egoistinis jisai. but also he realized some part of this tension was due to him. Bet jis taip pat suprato, kad dalį įtampos sukelia jis. So he began to ask himself, what am I doing which is contributing to this difficulty in the relationship? Ir jis tad pradėjo klausti, o ką aš darau, kas padeda šitiems santykiams. And he realized that he had in his mind lots of expectations of how he wanted his father to treat him. Ir tada jisai pamatė, kad jis turi savo protę daugybę lūkesčių, kaip jis norėtų, kad tėvas su juo elgtųsi. So he was very tense all the time Ir in the visą laiką company of the father. įsitempęs. And the father also became tense. O tėvas taip pat įsitempęs.
So imagine two tense minds trying to communicate. Ir tie du įsitempę protai bando bendrauti. It's not going to happen. Negali įvykti geras bendravimas. And so the son, he consciously tried to drop his expectations. Ir tas sūnus, reiškia, visą laiką tos savo lūkesčius užmeta tėvui. And he tried to replace it with a new attitude. Ir jis bandė juos pakeisti su nauju požiūriu. Yes, this is my father. Taip, čia mano tėvas. But also, he's a human being. Bet jis taip pat žmogus. And this is how this human being is at this moment. Ir būtent tas žmogus šitaip veikia, jis yra toks šiuo metu. So I tried to replace the expectation with acceptance. Pabandykite pakeisti lūkesčius į priėmimą. And he was much more relaxed than when dealing with the father. Ir jis pasidarė, jis daug labiau atsipalaidavo, ta įtampa prapuolė, kai pradėjo su tėvu bendrauti. Which had a positive effect on father. Ir tai turėjo teigiamą poveikį pačiam tėvui. And their relationship became very good. Ir jų santykiai tapo net labai geri. So it's an example of how you realize what you're doing wrong, you work on it, and you change it. Ir čia va tas pamatymas, nesuvokimas, visgi ką jūs darot neteisingai. Ir jeigu jūs tą paleidžiate. I think it's true to say that expectations are an invitation to irritation. Yra toks geras pasakymas, kad lūkesčiai yra pakvietimas susierzinimui. Just check the next time you're irritated with someone. Pažiūrėkit, pastebėkit sekantį kartą, kai jūs kas nors suerzins. Because some expectations you have are not being fulfilled. Pažiūrėkit, kad kažkokie tai lūkesčiai, kuriuos jūs turėjote, tiesiog nebuvo išpildyti. As you continue to use these skills, they enter your magic box. Ir kai jūs pradedate naudoti šitos gebėjimus, jie jau įeina į jūsų tą magišką dėžutę pasiekia. Means the new skill you develop, it becomes natural for you. Ir tą naują gebėjimą, kurį jūs išvystote, jisai paskui tampa jums natūraliu. You no longer need to keep consciously working on it. It is part of your Ir life jums skills. nebereikia tiesiog visą laiką sąmoningai su tuo dirbti, tai tampa tiesiog jūsų kaip įgūdis natūralus. This we may call as then your hidden strengths. Ir tada mes tai galime pavadinti mūsų tiesiog paslėptom stiprybėm. Hidden from you maybe, but not hidden from others. Others can see. Paslėptos tiesiog tau, bet kiti mato, kiti gali matyti. Now the question arises, how can I know what is in my danger box? Dabar klausimas kyla, kaip aš galiu sužinoti, kas yra toj mano pavojų dėžutėj? But would you like to look in the danger box? Ar jūs norit pasižiūrėti tų pavojų dėžutėj savo? anyone? Jo, norit? Well, there are three ways I have found quite useful. Ir trys būdai yra, kurie pakankamai naudingi, kaip pasižiūrėti tą vietą. One could be, just to listen out for general comments people make about you. Vienas iš būdų yra tiesiog pasiklausyti tų bendrų komentarų, ką tiesiog kartais žmonės apie jūs sako bendrai. I don't mean try and listen to every word people are saying. Nereikia klausyti kiekvieno žodžio, ką kas sako, bet Not to be paranoid. nebūkit paranojos, nepimti. But if different people tend to say the same thing like, you're a bit lazy. If you hear that from different people, maybe it's true. Pažiūrėkit, jeigu skirtingai žmonės sako, gal jūs, kad truputį tingus ar dar kažką, tai ko gero tai tiesa. So why not just look in the mirror, just check myself? Kodėl nepažiūrėt gerai į veidrodį ir nepasitikrint? Or if you find people say that you ask for help and advice, but at the end you just do what you want to do anyway. Arba žmonės, pavyzdžiui, sako, taip, tu prašai pagalbos, bet pabaigoje tu padarai taip, kaip tau atrodo. So if similar comments come from different mouths, Ir, pavyzdžiui, tie komentarai jau ateina ne iš vienos burnos. just check maybe some percentage is true. Tiesiog pasitikrik, kad gal kažkuris tai procentas tiesa. Or if different people say, you always have this attitude, I am always right.
Arba kai kurie žmonės turi tokį požiūrį, aš visada teisus. You can never accept being corrected by someone. Jūs tiesiog negalit priimti, kad jūs kas nors gali pataisyti. You always reject somebody's suggestions to you. Ir jeigu jums eina kažkokie tai pasiūlymai, jūs visada atmetat. Then, he said, could this be true? Maybe a little bit is true. Why not check myself? O kodėl nepasitikrinus? O gal čia yra ir tiesos, kodėl nepasitikrinus, kodėl taip sako? So the person who's interested to evolve and grow will use those comments as an opportunity to check myself. Žmogus, kuris iš tikrųjų susidomėjęs keitimusi ir augimu, tai kodėl mes norim paklausyti, kodėl nepasitikrinti tų komentarų ir nepanaudoti jų? Second thing could be dalykas. Talk to a good and trusted friend. Pasikalbėkite su tokiu geru, patikimu draugu. Make sure you have a strong cup of coffee near you. A strong cup of coffee. Tai tiesiog reikia stipraus kavos puodelio. And just ask, can you give me some personal feedback about myself? Pasikvieskite į puodelį kavos ir paklauskite, klausyk, tu negalėtum man truputį papasakoti apie mane, ką nors pasakyti. What should I maybe drop? What should I work on to be better? Ar negalėtum pasakyti, į ką aš turėčiau atkreipti dėmesį, ką aš turėčiau daryti, kad aš būčiau geresnis. But you need good self-esteem to hear feedback about your own Bet jums sticky reikia points. aukštos tos savigarbos savivertės, kad jūs sugebėtumėt klausytis apie save nelabai malonių dalykų. And you have to ask the right person. Ir taip pat turi būti tas asmuo, kuris toks. But if we are ready to hear, it can be a fast track to knowing myself. Ir jeigu jūs pasiruošę klausyti, tai labai greitas kelias, greitas būdas save ugdyti. You know, there is a saying that what a host sees in 1 year, a guest can see in 1 minute. Yra toks pasakymas, ką šeimininkė gali pamatyti per metus, tai svečias gali pamatyti per 1 minutę. Maybe in your house there's a big stain on the carpet and you just got used to that stain. Galbūt jūsų bute yra didelė dėmė ant kilimo, bet jūs taip įpratus prie tos dėmės. It's like became part of the decoration of the carpet. Kad jinai tampa jau kaip kilimo papuošimas. And a guest comes and says, what's that horrible stain there? O, svečias ateina, sako, kokia čia bjauri dėmė. Same with us, you know, certain behaviors or attitudes which maybe are not so good, but I just got used to them. Galbūt yra tam tikras elgesys ir taip pat požiūris, prie kurio aš esu pripratus ir aš jau nebematau, kad tai yra dėmė. And when you deal, you work with some other person, they can see straight away, you're a bit, you know, you worry too much or you're too controlling or something. So if I ask for feedback, it can be good for me. Ir kai jūs pradedate, reiškia, su kokiu žmogumi bendrauti, jisai mato, kad arba jūs per daug jaudinatės, arba per daug kontroliuojate. Ir jeigu aš paprašysiu jo apie mane pakalbėti, tai būtų gerai. And third one is, I think people who have silence in their life regularly, or people who meditate regularly. Ir trečias būdas, pasakyčiau, žmonės, kurie turi savyje reguliariai pasiklauso tylos ir kurie reguliariai medituoja. They get good at observing the behaviors of their own mind. Jie gerai pradeda stebėti elgesį savo paties protą. On recognizing the patterns and tendencies of their own mind. Pradeda atpažinti tas tendencijas, tas klišes savo pačių protą. That's called being a detached observer of my own self. Tada pradeda jie darytis tais atsiribojusiais stebėtojais savęs paties. And that helps too, because then you can notice, before the behavior comes, you can notice the tendencies that you fall into. Ir prieš pradėdami elgtis, jau jie tiesiog pastebi tendencijas, kaip jau yra tas polinkis atsiranda daryti po senovėje kažkaip. Yra stebėtojas. Okay, is that all right for the session? Ar gerai, ar dabar pakaks? Tai?
What I would suggest is, we have quite an extended break now. There's lunch and there's time to enjoy the weather. Mes tiesiog galvom, kad tokia graži diena ir visgi gerai turėti ilgesnę pertrauką ir jūs galėsit ir pavalgyti reiškia ir pasivaikščioti, pabūti gamtoje. But I would add, even in the break, think about these things. O ir dabar aš todėl noriu paprašyti, kad ta pertrauka tokia būtų irgi su dalyvavimu. If you're listening to someone, see if you can actively listen. Pabandykite padaryti tokį reiškia dėmesingumą išlaikyti tos pertraukos metu. Jeigu jūs klausotės kažko, pažiūrėkite, ar jūs dabar aktyviai klausotės. Although we're calling it lunch break, but the session is just continuing through the Nors lunch tai break. vadiname mes pietų pertrauką, bet pabandykim, dabar neužsimirškim. Tęskim mūsų sesiją. Okay, so maybe you need to make any announcements? Ir tiesiog gal dar noriu pasakyti, kad yra galimybė, mes kalbėję, aš nematau dabar, bet sakė, ateis net pažiūrėti maždaug kiek, reiškia tulpėje, paprašėm pietų ir sakė, gali net ir vegetarinius paruošti, nes mes tai čia visi kai kurie tokie, bet galit ir taip, gal ir kitokių būtų, bet jie tai prašė, kad jie tuos sanatorinius, reiškia, žmonės dar baigia taip aptarnauti maždaug 15 minučių po 2. Tai jeigu taip ramiai, neskubėdami, ne, dar. Ir kadangi mes pagalvojam, kad jeigu pertrauka būna ilgesnė, tai mes susirinksime 4 valandai. Taip, kad jeigu ten, sakykime, iškart visi netelpate, taip pat yra ta, tik tai jau jie ten 2:30, atrodo, paprastai baigia ir sakykime, jeigu dar toliau paeitumėte, tai Eglėje būna tie tokie švediško stalo pietus ir ten irgi galima pasimti, dabar jie kainuoja 7 eurai su kažkiek, tai ten visada yra daug didesnis pasirinkimas, bet sakė irgi, tai garantuota jie nori, kad ateitų, tada jie pagaminti daugiau. Tai aš tokio specialaus užsakymo ir nedariau, kad jūs turėtumėt laisvę, tulpėje bus paruošta, o tulpė yra, va čia mato tas pastatas toksai, kur toks tiltukas daromas, jo, čia prie upės. Ir paklausė, tiesiog šiandien ateinate geriau įėjimas nuo Nemuno pusės ir ten tokia visai gera, smagi kavinukė. Tai va, tai tiesiog neskubant, nes jie po 2 sakė, tada iškart gali daugiau pamatyti. Bus pasiruošę. O 4 valandą tikrai arba šitaip galit Nemunu paeiti, ar į tą piliakalnį net gražų įlipti, pasivaikščiokite ir tada susimušti. Well, about